Короче, хебра, тема. Мяс вожаем и хоккею. То я виска попасокусь. Вожаем мяс и хоккею. Две лига жмоню. Настрянем су траукиню нулек. Это 300 телес. Две ванда спамусим тян. Потом если место посетусим. И так по две ванду вел су траукиню вещим отгал. Ты траукинука что все дома. Вагоны сюнгеми и юда вискас. И дома на раунд сорня. Но бед гал не. Ты его лига слипс. Билетукас кайнуоja 60 centų žmogui. O, matot, konduktorium turim. Va, ten va. Atvykom! Va, kokia tarantaika. Mūsų tarantaiška. Kur eiti, kurią pusę? Ką aš žinau, kur eiti? Čia tik vieną pusę. Bet man tik čia nejaukų būtų. Arba dabar į dešinį kairę. Sako, nejaukų čia. Dėkui. Jeigu nori neatlyginti nuo smėlės, gali ir vaikščiot naktim vieną. Karočia. Amazing. Радом промогу. А то сам квартинка с кошком с теплачкой в пешке. О, это стоит тикра с Рэмбо. Amazing. Ну а первый стилинг бегится 2-0 по проблейку. Перки каштовый вина, и гавню только по кабинному бокалу, до картины, уже евро. Ну, не гавню, а 30 евро припумпуем. Ну, чё ты? Ты нори, как ты галбас валгит. Давай. Там. И Эйли. В очередь сукины дети. Давай. Ой, девай. Šalta, šalta, nosis sušalo, vat. Einam kažkur, mes dabar pavalgyt. Ir yra labai didelį tikimybę, kad mes nespėsim atraukinį. Nes liko pusantros valandos su mūsų tempais, tai kas ten žino, kaip bus. Tai vat, kažkur jau čia mūsų kabakas. Čia. Tai bandom jį rasti. Va, gal dega jau raudonai. Sako, dirba iki vidurnakčio. Ir labai geras eitimas. Nu, namukas gražiai atrodo, tikrai. Siūlo pivka. Pivka gal mes nelabai norim. Nu, čia... Gal aš nelabai noriu pivka, bet... Hebra, tai jaučiu norės visą čia pivką išgerti. Blamba, tokį stalą radom, fainą. Ir sako, rezervuotas. Siūlėm babčių dėdui va šitam. Sako, neimsiu babčių. Nu, gerai, atsisukinėt nuo manęs. Kaip sakoma, kaip pėdikai na velosipėdikai, visi atskirai sėdėsim, nes kitos erdvės neturim. Ai, nu va, staliukas va. No. Su eis, bėgiosim jiems paskui kitą. Belės dienos proga. Du burgeriai, du kažkokie... Keikai. Ai, du keikai jo. Butelis. Ir butelis vyno. 35 niekingi pinigai. Atvažiuokit gyventi į Slovakiją. Draugai sako, atėjo alus su papais. Nu jo. Nu čia, žinokit, šitas tolikas vertas apsilankymo. Visų pirma. Šikanų nėra. Tu gali tik tai mišt. Bet yra du pisuarai, kurie padaryti iš alaus bačkų.
Kaip tema? Diskutuojam, kad normaliam pasaulyje visur viską rašo, kur yra traukinys, kur įsivažiuoja. O čia vat matom iškabą, va čia visa stotis, nieko absoliučiai nėra ir fix znaet. Ai va, yra sąrašas traukinių, geras, pažiūrėsim. Vindvikiam 8, vat yra va. Svit, staro lubovna. Old school'as toks. Rašo, kad čia mum... Neblogas. Čia ekspreso bėgiai matyt, kurie nestoja. Papuvė tokie. O čia jau tokie mūsų. Mažiau papuvė. Vat iš ten mes atėjom. Nu, vienu žodžiu. Poprat City Station. Nu, tai noriu šiam centu pavažiuot. Dėl to visi ir varėlė. Pažiūrėkit, koks... Naujoviškas 21 amžiaus traukinys. Neapsimės turtingo, 5 centai. 5 centai. Kebra, aš sumėlavau 5 centai, bet kokio grožio, kai gražumo. O! O! Top, top. O, kasininkas yra. Alus stovi. Alus yra savininkas atėjo. Bye-bye, traukinukas. Mums patiko. Apsipatenkinusi banda grįžta namo. O, kaip gražiai aukštai pakylom. Ir toj važiuosim. Jo, tą trasą tikrai nevažiuosim, nes tenais sudėtinga. O ten yra pati sudėtingiausia Slovakijos trasa. Sudėtingesnės nėra. Dvi viečiai senoviniai keltuvai. O tenais yra observatorijos, kur galima pakilti su specialiu keltuvu už 78 eurus. 50 minučių ten ir tada atgal. Va, judam nuo prieš paskutinės statelės. Ne pati aukščiausia vieta. Bet dar aukštesnė viena buvo, daug kupstų, nes karšta ganėtinai ir sunkus sniegas. Čia dar nieko, bet vėliau prasidės košmaras. O ką daryti? Vardant tokio grožio, galima pasiaukot komforto. Pas mus vasara. Matot, damos kaip seksualiai apsirengusios būna. Neblogas snowboardo pavadinimas, ne? Lobster. O matot vaizdai į kalnus kokie gražus. Saulėlydis. Vat gyvenam tokiam miestelėje. Ir yra čia toks baras, vadinasi restauracija U Jozefa. Dirba nuo 7 ryto, darbo dienom iki 2-3, savaitgalis iki 5. Ryto. Tai va, tokia įdomi vieta, visą laiką norėčiau apsilankyti, bet nei karto nebuvęs, ten tokie personažai įdomus, tokie savotiški labai, ir man atrodo, kad yra tikimybė, bet pizdiuliai. Tai dėl to dar nebuvau nuėjęs, kiek bebandžiau. Bajobas. Naktį labai gražiai tas laikrodis matosi, tai pažiūrėkit. Žiūrėkit, jisai dirba ir aš manau šiandien būtent tai, pažiūrėkit, koks kontingentas viduj sėdė. Prie baro darbuotojai, va tas pats darbuotojas prie baro su trim gale patbarotkais. Čia valgyt neduos. Ne, čia valgyt neduos, čia duos pizd... Ir grįžtant užsukant sliu... Fotkinsim, filmuosim ir dėsim. Jau paserviruoti staliukai, jau kepa mėsytė. Ir tenais toliau ruošiasi muzikantai. Va taip va. Į tokį įdomą vietą papuolėm pagal rekomendaciją. Čia vat Romai groja. Prieina, po to prašo pinigų. Užsisakėm valgyt. Tai čia kaip zakusonas turi užtepti brinzą ant duonos ir pamirkyti į salotas. Nu, tai žiūrėsim, kok čia tas vakaras baigsis, nes mes tik dviesi atvarėm. Visi kiti kitur nuvarėm, bet mes norėjom būtent aplankyti pagal rekomendaciją šitą vietą.
biškį video dabar, kur rašiau, pamiršau savo pagrindinę kamerą, tai čia nufilmavau su telefonu, galbūt biškį skirsis kokybė, nu, nieko tokio. Tai atvarėm čia pagal rekomendaciją vieną restoraną, kur čia Roma įgrojo gyvai, po to prieina, tu turėjom susimokėti pinigų. Šiaip neprivalai, bet privalai, va. Tai ir privalai užsakyti kažkokią dainą, kurią tau pagrojo. Nu tai ir būnam, čia dviesi atvarim, atrodom kaip pėdikai, iš tikrųjų nes ne pėdikai. Man žiauriai buvo įdomu kažką to įvairinti ir pagal rekomendaciją čia vat apsilankyti. Tai kol kas tiek dar ką nors pafilmuosiu. Užsakėm vištą. Jie paklausė, iš kur mes? Pasakėm, iš Lietuvos. Žalias vynas kaip vanduo. Денк мана. Kiekvieną rytą, kai pabundu, užduodu savo klausimą, kas tai yra. Gal jūs žinot? Labas rytas. Eilinė dienos pradžia. Naktį pašalo biški, matot? Nedažnai čia pamatysiu tokį vaizdą, nes būtent šitais bėgiais eina tik tais keleiviniai traukiniai. O čia va pirmą kartą, ko gero, matau krovininį traukinį. Gal ne toks ilgas, bet visgi krovininis. Šiandien paskutinė mūsų čiužinėjimo diena. Ganėtinai šilta, plus 10, aš nusprendžiau pačilint. Kažkas ten vaikšto, kažkas slidinėjo. Aš čia stebiu, kad mano prižiūrimas vaikas su jie viskas būtų tvarkoj. Ir va pasigražėkit. Keltuvas jau, o pajudėjo, kokias 7 minutės stovėjo ir nejudėjo. Aš manau, kad menkas malonumas žmonėm, tai vat pagaliau pajudėjo, tai viskas tvarko. Jau galvoju, kad gal motorai kokie sugedo. Tai va, matot, kiek žmonių dafiga, kupstai baisus, plus 10, šildymui labai gerai, degintis labai gerai, bet dėl slidinėjimo tai būna ir geresnių sąlygų. Nu, bet nieko. Pabūnam taip. O žiūrėkit, toli virš kalnų oro balionas skraido. Prizuminsiu toj. O. Mūsų paskutinis rytas Slovakijai. Čia mano draugo autskulinis kabrioletikas. Bandome svažiuoti į Auschwitz'ą. Koncentracinį stovyklą į muziejų papult. O jau rytoj tada judėsim link namų. Tai gražiai viskas baigėsi, be traumų. Hebra jau didžiai daugumą išvažiavo, vieną mašiną liko, nu ir mes. Žiūrėkit, kaip kaitina saulė. Garai. Leika yra labai geras dalykas. Universalus. Žiemą, vasarą visą laiką rasi vandens ir galėsi supilti į kemperiuką. Nes žiemą dažnai būna, kad kranai kolonėlės yra uždaromi. Viskas, pajudom. Mano draugui labai pasisekė, jisai turėjo insultą prieš 3 mėnesius ir atsigauno po biškį. Lėtas, bet tikėkimės, kad kitą kartą bus viskas geriau. Tai ką, judam. Reikia biškį draugam nupirkti ką nors slovakiško. Žopizdan, galima varyti. Atsisveikinam su šito nežemiško grožio Tatra kalnais iki kito karto, kuris, tikiuosi, bus greit. Tai pasigražėkite trejus. Aišku, kamera neperduoda visą to, bet bent tiek. Tikiuosi visiems gražus prisiminimai ir dalyvausiems, ir tiems, kurie pažiūrėjo šitą video. O mes judam dar toliau. Energilandija. Labai išgirtas atrakcionų parkas, bet
šiandien mūsų tikslai kitokie. Kokie mergelčiai kalneliai, žiūrėkit. Bet aš manau, mes atvyksim čia kitą kartą, kai važiuosim kur nors. Atvažiuot, tai mes atvažiavom, bet va, yra viena zona, kur muziejus ir nėra bilietų, tik tai rytoj ir netgi į parkingą neįleidžia bilietų, bet lyg yra antra zona, kur galbūt mes pateksim nemokamai pasivaikščiot. Namai, kur gyvena dabartinės šeimas, kaminai yra tie tų laikų, tai čia renovuoti tiesiog, aišku, čia gal nekaliniai buvo, bet prižiūrintis personalas šito teritorijai ir ne kažką, gal aš nelabai norėčiau čia gyventi. Panašu, kad čia mūsų irgi neįleis, nes reikia specialaus lipduko ant striukės, nes arba atvežas autobusu iš pirmo taško, kur muziejus, arba atvažiuoji pats ir tik tada gali įeiti vidų. Tai čia reikia, reiškia, tikslingai rezervuoti vietą ir anksčiau atvažiuoti ir skirti čia visą dieną šitam dalykui. Tai pagalvojus, kad pro čia galima būtų ir pralysti, žinai, susižalosi, bet pralysi, bet kaip mes suprantam, tai čia elektra varia, tai tada viskas keičiasi. Einam pažiūrim elektros skaitliuką. Va, tikrai. Va, elektra. Ei, jau čia, tai jau čia nepabėgsi iš čia taip paprastai. Nebent kas, a, ir po žemę nepasikasi, nes čia betonas. Tai viskas aišku. Normaliai čia voltai šito geležinkeliu vežė hebra į krematoriumą, kaip aš suprantu, į pirmą tą. Jo, ir čia, ką mes mėčia perskyti, nes trukinys anksčiau važiuodavo, va taip, va, kaip dabar mašinos, bet taip po to mes metų paroti, kad perstatė aš tipo traukinio bėgus ir jos perstatė va taip, tipo, kad važiuotų nuo pirmo to. Nu va, nuo pirmo iki antro. Aušvico važiavo ir žmonės vienoje vietoj dirbdavo, kitoje vietoj jos žudydavo. Visur šitie dalykai. Tai toks liudesėlis, sakykim. Va, šitose tvartose jie gyveno ir dar patys statydavo kitiems kaliniams. Be langų, be nieko. Ai, nu viršuje kažkokie langai yra. Reikia paguglinti, įdomu, ar buvo pabėgusi iš čia. Šiaip turėtų būti. Vienu žodžiu, į vidų nepatekom, kaip sakiau, bet reikia čia hebrų suveikti, padaryti kelionę ir čia, ir kasyklas šitų drūskų. Tai viską galbūt reikia suorganizuoti iš anksto. Žiūrėkite, važiuoja kelionę ir čia yra kelio ženklus. Nuostabiai matomas. Kokia jo čia prasme, tai fiksmait. Va čia mes kur ėjom, kur aš rodžiu tą geležinkelį, tai jisai buvo naujai pastatytas, va parašyta 44 metais. Nes ankstesnis buvo tik tai va, šitas geležinkelis. O nuo čia iš Birkenau 2 į pirmą vežė žydus į dujų kameras. Tai va visą kompleksą. Nuotrauką. Matot, kiek daug šitų tvartų, taip vadinamų. Su šitais vagonais, va kur nupieštai, jie faktiniai čia yra. Su šitais vagonais ir veždavo jos čia. Be langų, be nieko. Va taip, kaip silkės. Jaučiu važiuodavo tenais. Istorijos nepakeisiu, bet norėtųsi, kad tokias istorijos nepasikartotų. Teritorija tiesiog didžiulė. Tris kablis du. Turim praeiti. Nu mes tipo Lodzei. Nu pirmą kartą ir žiauriai patinka šitas miestelis. Gražiai čia paliekam tarantaiką
ir judam centro link. Lodzė yra Lenkijos miestas, kur yra aukščiausi gyvenamai namai. Nu va, šitam priskaičiau 25 aukštus. Kas čia per čiūdą juda? Atėjo šeimininkai, aš čia filmuoju jų kemperį. Aišku, kalėdinių laikų atrodė viskas kur kas gražiau. Bet vis vien, veiksmas vyksta. Žmonės vaikšto ir restoranėlis eina. Ir mes tu išsuksim kur. Kurieji, tai čia šelsta normaliai su technika. O ten viršui kažkas gyvena labai aukštai, sakyčiau. Love is all around. Šuniukų meniu. Va, tai yra kažkas už pinigus. Vadinukas tai ne apie pinigų. Negerk alaus, nevalgyk nieko. Viskas. Einam mes dviese. Atidaviau chebrai kitą šunį. Ir jie ten va nueina dar pasivaikščiot. O mes neinam pasivaikščiot. Einam į kemperį, nes reikia paruošti mėgamas vietas. Leo! Radau lenkišką Big Beną. Koks įdomus gyvenamasis namas, žiūrėkit. Čia siena. O tenais gyvena. Nu va, užeinam už kampą jau. Ten mūsų namukas ant rato. Praėjom kokius, nu, 6 km gal, 7. Tai labai taip faina prieš miegą. Dabar pašildyt vandenuką, įjungt šildymą ir galima ilsėtis rytoj vėl į kelionę. Kokią naują spiną turiu. Nuo įsilaužėlių, iš mandrisnių. Va taip pat jinai dirba. Ne šiaip noriu parodyti avariją, tiesiog pasakyti, kad vairuokit atsargiai. Šmoga bloga. Nu ką, paskutinis sustojimas buvo ir judėsim link namų. Visoje rytų Lenkijoje atsirado va tokie nauji ženklai. Aš nežinau, ką skaičiai reiškia, bet žiūrėkit. Prieš mėnesį jo nebuvo. Aš spėjau, kad čia galbūt tonažas, nežinau. Prieš tiltą. Prieš kiekvieną tiltelį. Tai vat tokiais laikais gyvenam. Opa, namie. Grįžom į dar didesnį ledą ir sniegą. Norėčiau tikrai padėkoti prie visų va šitam fainam bičiuliui. Dabar biškį padarysim jam techninį aptarnavimą ir judėsim kažkur toliau. O kol kas noriu padėkoti jiems už tai, kad žiūrit. Tai like, share, comment, subscribe ir važiuojam į kitą video. Ačiū jums.